I should be recording. Yes, I'm recording locally. Aš gal streaminti į interneto video, bet ne streaminti. Okay. Logging in. Logging in. Nu rimtai man vien sukasi tie ratukai. Nei čia rečiuti. Ratukas susisikabė. Jo. Matarka. O, Ameriš. Tu kuriam mapan? Ameriš. Jo, aš irgi esu. Vakar buvo tik hostins ir ta hostinų nukrepas, kad nieko nebuvo ir nedažaidži to. O, man tie... O, Ameriš toks biški nelaba, nes ten kalnų žiauri daug. In dar geriausias, nes ten. Arba Esamirs. Buvo vis uždarytas, nu. Tie, kad tai buvo atidarytas, tie buvo tuščius, vis kit uždarytas. Lol. Užlokintas. Jo. Jo. Lol, ką tik, galim sakyt, nutrenkė man į sandarį, bet nenutrenkė. What the fuck? Nutrenkė, bet nenutrenkė. Nu. Aš jį įlipo, bet jis man nusenkė ir aš jį įlipo iš karto. Jo. Okay. Alert in progress. Feeling the heat. Ai, indaro reikia užcapturinti. Alerts. Okay. Pasiem light assault, tuoj palaštuvį skuodų pakvies. Ok. Friends. There are no players on your friend list, what? Jo, man čia lagin ar kažkai. Ad friend. Jo, man biški lagina. Kažkodėl. Wow. Man nerodo jokių battle su nieko. Ir nei friendsų nerodo. Prašo, there are no players in your friends list. Tai pradėk iš naujo. Užsibūginu, pradėk, saibas. Palaukiu. Jo. Ball sack. Hey guys, I'm not online, blah blah blah. Ai va, jau veik, invite squad. Jau. Ir ar jau, tu kokioj vietoj esi? Prie Bastilion atakuoji? Kažko atakuoju. Pasižiūrėk. Jo. Ok, atsisponin. Nesaugau. What the fuck, man? Tep lagin, what the hell. Man ta, what the fuck. Friend request sent to warm squirt, wow. What the hell is going on. Tu matytum, kas pas man dabar daro. Man šiui reik restartint. Plan inside. Gal ir patį pucą. Jo.